Šiauliuose centrinėme pašte eilės nutyso jau lapkričio pabaigoje. Paštininkai sako, kad taip jau ne pirmi metai gruodį eilės nutysta, vos paštą atidarius ir iki vakaro. Paštininkai puikiai žino, iš kur ir kodėl plūsta konteineriai siuntinių, visi jie šventėms. Ką siunčia, mes nežinome, mes tiesiog priemame siuntas, bet spėjame, kad žmonės gauna iš Kinijos elektroninių parduotuvių įvairias prekes. Tai pagrindė yra dovanoms skirtos prekes? Greičiausiai taip. Netrukus ir stovintys eilėse patvirtina, kad laukia siuntinių iš užsienio ir ne tik. Ir visi taip taupo, mat pirkti internetu gerokai pigiau nei parduotuvėse Lietuvoje. Laukiam siuntinio. Iš kur? Iš Kinijos. Ką užsisakėt? Žinokit, nežinau, kas atėjo. O tai ką užsisakėt? Nežinau, daug ką. Taip dovanos? Nu jo, pagrindė. Kodėl iš Kinijos? Pigiau. Paštininkai jau seniausiai įspėjo, kad norint artimuosius nudžiuginti kaip tik per šventes, tikrai reikia rūpintis gerokai iš anksto. Dabar, ką užsisakę ar išsiuntę, jau gali gerokai pavėluoti. Eilės pašte didina ir senosios tradicijos. Ne vienas už vandenį ar elektrą tiesiog mėgsta mokėti pašte ir jokios eilės nekeičia įpročių. Šiandien taip man greičiau ir maloniau. Tiesiog susimokėti mokesčius komunalinius, taip. Tas yra kas mėnesį, bet eilos taip. Eilas visada didelis. Paštas tai ir bendravimas su senais draugais, ne tik per šventes. Tokių tradicijų laikosi vyresnioji karta. Siūsiu žurnalą. Viskas. Kam? Rygas, pažįstama. O kodėl? O kodėl? Todėl, kad pažįstamas. Todėl. Čia susijęs su šventėm kaip nors? Ne. Nei kiek. Naujai atgyja ir senosios tradicijos. Jaunimas iš naujo atrado popierinių atvirukų siuntimą. Rašo laiškus ir sveikinimus patys piešia ranka, deda į vokus ir siunčia paprasčiausiu paštu. Tai jau laikoma gero tono ženklu. Siūsiu laišką. Popierinį laišką? Taip. Bet tai dabar elektroniniai paštai. Nu, bet fainiau vis tiek. Kažkaip gavau tą tikrą laišką pačiupinėti. Tai va. Bet eilėlį reikia ilgoj stovėti pašte. Tai dėl laiško verta. Kažką žmogiškumą tokia šitam pasaulyje. Paštininkai verčiasi per galvą, mažinant eilės, pirmiausia atsisakyta vieningos knygos, kur reikia pasirašyti gavus siuntinį, nes darbuotojos tiesiog nespėtų bėgioti nuo vieno kliento prie kito.